Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Sveiki, Pasaulio sveikatos organizacija jau be maž 30 metus siekia visuomenį priminti apie pasiutligę. Pateidami naujausius mokslinius duomenis bei informuoti apie patikimus apsisaugojimo nuo jos būdus. Pasiutligė mirtinai pavojinga liga tiek žmogui, tiek gyvūnui. Skirtingose pasaulio žemynuose ir šalyse pasiutligės virusą gali platinti ir infekuoti įvairios gyvūnų rūšys. Tačiau pasiutligės rezervuaras gamtoje yra laukiniai gyvūnai. Visuomenės sveikatos specialistų teigimu, dar prieš 10 metus situacija bent jau Vilniaus regione, vertinant pasiutligės atvejus tarp gyvūnų, buvo sudėtinga. Jų skaičius nuolat augo. Situacija iš esmės pasikeitė 2006 metų pavasarį. Kokie įvyko pokyčiai, kokia situacija Lietuvoje dabar, šiandien laidoje? Pasiutligė – viena seniausių virusinių ligų. Pavojingų tiek žmogui, tiek gyvūnų gyvybei. Ja sukelia neurotropinis virusas, kuris pažeidžia visą nervų sistemą. Pradeda užpuldinėti naminius gyvūnus, jeigu laukinis gyvūnas būna užsikrėtęs pasiutligė, apkandžioja jį, jis eina į kontaktą, į tokiu būdu va, tokie pasireiškia požymiai. Pasiutligė užsikrečiama, kai pasiutęs gyvūnas įkanda žmogui ar kitam gyvūnui, ar apseilėje sužalota oda. Ligos pasekmės tai yra didelės ir ypatingai, galima sakyti, nuostolis. Pagrindinis dalykas tai yra žmonių užsikrėtimas pasiutlygė. Užsikrėtus pasiutlygė, vienintelis būdas išgelbėti gyvybę yra pasiutlygės vakcinos įskiepijimas. Skiepijimas nuo pasiutlygės taip pat yra pagrindinis ligos prevencinė priemonė. Antrasis vakcinacijos etapas šiemet prasidėjo Molėtų aerodrome, rugsėjo 30 dieną. Vakcina yra gyvas virusas, nusilpintas, jis yra suspensijos pavidalu, įdėtas į kapsulę, įmontuojama į jauką. Jaukas yra pagamintas iš gyvūninių ir negyvūninių žaliavų, kad būtų patrauklus laukiniams gyvūnams ir turėtų kvapą ir būtų stabilus. Jis turėtų, reiškia, išsilaikyti plus 25 laipsnių temperatūroje ir turėtų 7 paras išlikti stabilus. Tame jauke dar yra, dėtas yra tetraciklino žymeklis, kad mes galėtumėm radę patikrinti į žandikulį, ar jis suvalgė tą jauką. Mėtam iš lėktuvėlių. Lėktuvėliai turi skristi nustatytų tam tikrų greičių, tai 150 km per valandą ir nedaugiau kaip 175 metrai aukštis turi būti. Ir tarp linijų turi būti 500 metrų. Ir kiekvieną kvadratinį kilometrą turim išmėtyti po 25 jaukus. 2018 metų jaukai su vakcina nuo pasiutligės buvo mėtymi ne visoje Lietuvoje teritorijoje, o tik pasienyje, kitaip dar vadinama buferinėse zonose su kaimininėmis šalimis. Lietuvoje pradėta ir sistemingai atliekama laukinių gyvūnų oralinė vakcinacija nuo pasiutligės 2 kartus į metus – pavasarį ir rudenį. Situacija pasikeitė iš esmės. Pasiutligė – viena seniausių virusinių ligų. Pavojingų tiek žmogui, tiek gyvūnų gyvybei. Skirtinguose pasaulio žemynuose ir šalyse pasiutligės virusą gali platinti ir infekuoti įvairios gyvūnų rūšys. Tačiau pasiutligės rezervuaras gamtoje yra laukiniai gyvūnai. Mokslininkai nustatė, kad Lietuvoje pasiutligės sukelėjo pagrindinių platintojų yra usūriniai šunys, rudosios lapės ir kiaunės. Ja sukelia neurotropinis virusas, kuris pažeidžia visą nervų sistemą. Gyvūnas pasidaro apatiškas, kartais pasidaro pavojingas, jis pradeda žmogų, atsiranda vandens baimė ir jeigu tenka vat, susidurti su pasiutlige gyvūnu, kuris serga, tai pirmas požymis toks yra, kad jis pradeda nebijoti žmonių arba kitų gyvūnų, pradeda užpuldinėti naminius gyvūnus, jeigu laukinis gyvūnas būna užsikrėtęs pasiutlige, apkandžioja jį, jis eina į kontaktą, į tokiu būdu vat, tokie pasireiškia požymiai, kol galutinai tas gyvūnas, kada būna pažįsta jo visą nervų sistemą, ir jis nugaišta. Pasiutligė užsikrečiama, kai pasiutęs gyvūnas įkanda žmogui ar kitam gyvūnui, ar apseilėje sužalota oda. Labai svarbu žinoti, kad ligos eiga bei inkubacinis periodas tiesiogiai priklauso nuo įkandimo vietos.
Kuo įkandimas yra arčiau galvos, tuo ligos eiga būna sunkesnė, o inkubacinis periodas trumpesnis. Įkandimą į nuogą kūną taipogi lemia ligos sunkumą. Iš įkandimo vietos pasiutligės virusas nervų kamienais bei limfa patenka į centrinę nervų sistemą, seilių liaukas ir pradeda ten daugintis. Iki šiol nėra veiksmingo pasiutligės gydymo. Nepaisant bandymų įvairių gydymo būdų, pagydyti sergančių pasiutligę klinikinių simptomų stadijoje nepavyksta. Ligos pasekmės tai yra didelės ir ypatingai, galima sakyti, nuostolis. Pagrindinis dalykas tai yra žmonių užsikrėtimas pasiutlige. Nes čia yra pats baisiausias dalykas ir kiekviena valstybė turi skirti prioritetą pasiutligės naikinimui. Pirmiausia, tai yra patiriama dideli nuostoliai ūkiniams gyvūnams, jie apkandžiojami, jie gaišta, žmonės patiria didelių nuostolių, taip pat reikalingi vėl likviduoti pasiutligės židiniai. Ir svarbiausias, kaip minėjau, dalykas yra žmonių užsikrėtimas. Užsikrėtimas, vėl reikia žmonės skiepyti, reikia vėl ir gyvūnėlį reikia skiepyti. Aišku, mes turim būtinai skiepyti šunis, kates, suskiepyti visus besąlygiškai naminius gyvūnus. Taip pat svarbu labai gyvūnų identifikavimas, kad jie būtų visi suženklinti, reiškia, kad nebūtų be šeimininko, nes tai reikalingas atsekamumas. Jeigu, tarkim, būna apkandžiotas šuniukas, tai mes galim pagal tai atsekti, ar jis yra kinojis yra, kur yra šeimininkas, ar jis yra paskiepytas, ar jis yra praleistas. Ir tokiu būdu galim pasižiūrėti, kaip eiga vyksta toliau. Ir turim jų reguliuoti populiaciją. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. EMSI – lietuviškas degalinių tinklas. Lietuvėlė nepražus, kol ūkininkas gyvas bus. EMSI – myli ūkininkus. Infurei – aukščiausios vaizdo kokybės termovizoriai. Naujausi 12 mikronų sensoriai, 3 metų garantija ir lietuviškas servisas. Plačiausias termovizorių pasirinkimas tik pas oficialų atstovą Infurei Lietuva. Irei.lt. Matyk bet kokiomis sąlygomis. Su Biovelas tiks, nuotykių nestiks. Naujasis termovizorius Night Pearl Scopes pagerins medžioklės kokybę. Termovizorius turi 5 spalvines paletes. Naują keramikinį Vox jutiklį su 12 mikrono technologija, naują vaizdo gerinimo technologija, iki 8 kartų skaitmeninį artinimą su vaizdo vaizde funkcija. Kompasą – objekto aptikimas iki 2500 metrų. Galimybė filmuoti bei fotografuoti. Wi-Fi prievada – 3 metų garantija. Night Pearl Scopes termovizoriais bus patenkintas net reikliausias klientas. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Pasiutligė užsikrečiama, kai pasiutęs gyvūnas įkanda žmogui ar kitam gyvūnui, ar apseilėje sužalota oda. Labai svarbu žinoti, kad ligos eiga bei inkubacinis periodas tiesiogiai priklauso nuo įkandimo vietos. Kuo įkandimas yra arčiau galvos, tuo ligos eiga būna sunkesnė, o inkubacinis periodas trumpesnis. Įkandimą į nuogą kūną taipogi lemia ligos sunkumą. Iš įkandimo vietos pasiutligės virusas nervų kamienais bei limfa patenka į centrinę nervų sistemą, seilių liaukas ir pradeda ten daugintis. Iki šiol nėra veiksmingo pasiutligės gydymo. Nepaisant bandymų įvairių gydymo būdų, pagydyti sergančių pasiutligę klinikinių simptomų stadijoje nepavyksta. Ligos pasekmės tai yra didelės ir ypatingai, galima sakyti, nuostolis. Pagrindinis dalykas tai yra žmonių užsikrėtimas pasiutlige. Nes čia yra pats baisiausias dalykas ir kiekviena valstybė turi skirti prioritetą pasiutligės naikinimui. Pirmiausia, tai yra patiriama dideli nuostoliai ūkiniams gyvūnams, jie apkandžiojami, jie gaišta, žmonės patiria didelių nuostolių, taip pat reikalingi vėl likviduoti pasiutligės židiniai. Ir svarbiausias, kaip minėjau, dalykas yra žmonių užsikrėtimas. Užsikrėtimas, vėl reikia žmonės skiepyti, reikia vėl ir gyvūnėlį reikia skiepyti. Aišku, mes turim būtinai skiepyti šunis, kates, suskiepyti visus besąlygiškai naminius gyvūnus. Taip pat svarbu labai gyvūnų identifikavimas, kad jie būtų visi suženklinti. Reiškia, kad nebūtų be šeimininko, nes tai reikalingas atsekamumas. Jeigu, tarkim, būna apkandžiotas šuniukas, tai mes galim
pagal tai atsekti, ar jis yra, kino jis yra, kur yra šeimininkas, ar jis yra paskiepytas, ar jis yra praleistas. Ir tokiu būdu galim pasižiūrėti, kaip eiga vyksta toliau. Ir turim jų reguliuoti populiaciją. Užsikrėtus pasiutlygė, vienintelis būdas išgelbėti gyvybę yra pasiutlygės vakcinos įskiepijimas. Skiepijimas nuo pasiutlygės taip pat yra pagrindinis ligos prevencinė priemonė. Nuo 2006 metų, kuomet buvo užfiksuotas didžiausias pasiutlygės susirgymų skaičius, net 2232 atvejai, Lietuvoje pradėta ir sistemingai atliekama laukinių gyvūnų oralinė vakcinacija nuo pasiutlygės du kartus į metus – pavasarį ir rudenį. Situacija pasikeitė iš esmės. Ir kiekvienais metais, pavyzdžiui, 2007 metais, pasiutlygės atvejų sumažėjo buvo 450. Ir kiekvienais metais po to vis, tai, sakykime, jau 8, 9, 10 metais buvo 63, 65, 14 atvejų ir tokiu būdžiu to lygiai mažėjo atvejų. Tai rezultatai dideli. Valstybinė maisto veterinarijos tarnyba be vakcinacijos dar turi kitas, reiškia, kontrolės priemonės. Tai viena iš jų yra įvertinti vakcinacijos efektyvumą. Koks yra vakcinacijos efektyvumas? Tai šiuo metu mes galim konstatuoti, kad vakcinacijos efektyvumas yra jauko suėdimas 90%, o imuniteto susidarymas yra iš kraujo, kada tyrėme serologinis, tai yra 40, beveik 40%. Tokiu būdu šita liga yra valdoma labai paprastai per vakcinaciją. Antrasis vakcinacijos etapas šiemet prasidėjo Molėtų aerodrome rugsėjo 30 dieną. Į aerodromą atvyksta vakcinos šaldytuve. Prieš atvykstant, atvyksta ir valstybinis maisto veterinarijos inspektorius, kuris priima atvykstančias vakcinas. Vakcinos yra laikomos šaldytuvėje temperatūroje nuo minus 22 iki minus 24 laipsnių. Vakcinos supakuotos dėžėse, kiekvienoje dėžėje po 700 vakcinų. Lakūnai skrisdami ir mėtydami vakcinas po skrydžių visada pateikia ataskaitas, kurias suderiname su išmėtytų vakcinų kiekiu ir teikiame gyvūnų ir sveikatingumo skyriui, kolegai Antanui. Tokiu atveju galima sutikrinti vakcinas išmėtymo vietą ir išmėtintų vakcinų skaičių, nes fiksuojama yra GPS sistema, kuri fiksuoja kiekvieną skrydį ir kiekvienos vakcinos išmėtymą. Baigus skraidimo etapą Molėtų aerodrome persikelia į kitą aerodromą. Po išmėtytų vakcinų teikiama ataskaita su išmėtytų skaičiumi ir likučiu, kuri yra perduodama kitam inspektoriui, kuris vykdys kontrolę kitame aerodrome. Prieš kiekvieną skrydį yra kraunamos vakcinos. Vienam lėktuvui yra kraunama 7 dėžės, kiekvienoje dėžėje yra supakuota po 700 vakcinų. Krovimo technologija yra visos dėžės sudėdamos į lėktuvą, suklijuojamos ir ganosi kaip viena. Suklijuojamos jie labai paprastai, ten viena į kitą, su izoliacija užsiklijuoja. O kraštinė dėžė dedasi į aparatūrą ir aparatūra automatiškai tos tabletės išmėtų.
Vakcina yra gyvas virusas, nusilpintas, jis yra suspensijos pavidalu, įdėtas į kapsulę, įmontuojama į jauką. Jaukas yra pagamintas iš gyvūninių ir negyvūninių žaliavų, kad būtų patrauklus laukiniams gyvūnams ir turėtų kvapą ir būtų stabilus. Jis turėtų, reiškia, išsilaikyti plus 25 laipsnių temperatūroje ir turėtų 7 paras išlikti stabilus. Tame jauke dar yra įdėtas yra tetraciklino žymeklis, kad mes galėtumėm pradę patikrinti į žandikulį, ar jis suvalgė tą jauką. Šitas prietaisas fiksuoja kiekvienos tabletės koordinates ir reguliuoja metrus. Kiekviena tabletė turi savo koordinatę, čia yra tablečių skaičius ir metrų distancija. Laukinių gyvūnų vakcinacija vyksta Lietuvoje dabar jau nuo 18 metų, tik tai su trečiojom šalim, tai yra Baltarusija ir Rusija. Mes išmėtom 505 tūkstančius jaukų pavasarį ir 505 tūkstančius jaukų rudenį, kitaip sakant, milijoną jaukų per metus. Mėtom iš lėktuvėlių. Lėktuvėliai turi skristi nustatytų tam tikrų greičių, tai 150 km per valandą. Ir nedaugiau kaip 175 metrai aukštis turi būti. Ir tarp linijų turi būti 500 metrų. Ir kiekvieną kvadratinį kilometrą turim išmėtyti po 25 jaukus. 2018 metų jaukai su vakcina nuo pasiutligės buvo mėtomi ne visoje Lietuvos teritorijoje, o tik pasienyje, kitaip dar vadinama buferinėse zonose su kaimininėmis šalimis. Rusijos federacija, Kaliningrado sritimi, Lenkija ir Baltarusija, kurios turi pasiutligės lygos atveju. Lietuvoje nuo 2019 metų iki 2021 metų spalio mėnesio pasiutligės atveju nebuvo užfiksuota. Pasaulio gyvūnų sveikatos organizacija įvertino valstybinės maisto ir veterinarinės tarnybos pateiktą informaciją ir Lietuvos pažangą bei paskelbė šalies neužkrėstos pasiutligę deklaraciją. Šis svarbus pasiekimas parodo ir valstybinės maisto veterinarinės bei Lietuvos sugebėjimus su es pagalba valdyti šią labai pavojingą užkrečiamąją ligą. Medžiotojai padeda mums gyvūnėlius tuos, kurie yra sumedžioti, jie tampa kaip mėginiai. Galim ištirti tokiu būdu iš žandikaulio jų patikrinę, kiek jie yra suvalgę vakcinos, o kita vertus iš kraujo nustatom, kiek yra tie gyvūnėliai įgyja imunitetą prieš pasiutligę. Prie pasiutligės lygos valdymo labai didelių indėlių prisideda ir medžiotojai. Nu, pasiutligės, tai ką, medžiojam lapes dabar šitą ir priduodam veterinariją tarnybą. Vienais metais veterinarija tarnyba tyria, ar šitą, ar jos nėra pasiutus, ar ne. Kol kas dabar pas mus nėra. Kiek aš dabar atsimenu, tai mūsų plotuose, kur mes medžiojam, nebėra nuo 2000 metų. Kai iš lėktuvų nemėtė, tai šitą, tai mes tada medžiotojai mėtėm dar. Duodavo vakcinas medžiotojams, mes įsidalindavom, kur medžiodavom, mums savose plotuose mes įsimėtėdavom po laukus. Tai čia buvo 2005, 2006 metais, tai 4 metais, maždaug, taip pat, kiek atsimenu. Bet ir nuo to, o paskui pradėjo su lėktuvais mėtyti. Mes dabar intensyviai medžiojam lapes, mangutus. Nu ir kadangi mes negalim nustatyti pasiutligę, tai veterinarinė tarnyba jinai nustato, mes priduodam. Į ją prašom, mes bendradarbiavom su veterinarinė tarnyba. Norint apsisaugoti nuo pasiutligės, žmonėms reikėtų vengti kontaktų su laukiniais ar nežinomais valkataujančiais keisto elgesio gyvūnais. Įtartinai besielgiančius ar įtarus sergant pasiutligė, gyvūnus būtina izoliuoti.
Medžiotojai savo ruoštų intensyviai medžioja ligos platintojus, bendradarbiauja su valstybės maisto ir veterinarinės tarnyba. Visa tai papildomos prevencinės priemonės, kovojant su šia liga. Šalia pagrindinio, naminio ir laukinių gyvūnų atsakingo vakcinavimo. Šiandien laidoje tiek. Sutiksime po savaitės. Būkime ir likime sveiki bei atsakingi. Neplauko jums, netauko. Iki. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas.